staigmenėlės Leave the Champ. Oho, tirpsta vandenyje. O štai čia dar staigmenų. Kiek daug aksesuarų. Užleiskit muzikytės ir šokam. Polly Pocket disko šokių madų rinkinys. Surprizų rinkiniai neoninė serija. Spalva keičiantys raktai. Atrakink 4 paslapčių durelės. Čia slypi 19 surprizų. Oho, šviečia tamsoje. Monster High Skaltimik surprizų rinkiniai neoninė serija. Mašėlus ir rosų šeiminėlė ir vėl čia. Luke, you're a pig. Vaikai auga labai sparčiai. Oh, Emma, how was your day? Horrible. Naujos šukuosenos. I'm going out. Yeah, out of your mind. Ryškus charakteriai. Bring it on. Ir nauji augintiniai. Wowzers. Pilnas iš daigų ir skambaus juoko gyvenimas. Jesse per Kids Zone Max. Sveiki atvykę į tokią salą, kurioje laukia sėkmė. Šie paaugliai varžosi norėdami įveikti beprotiškus iššūkius, išlikti žaidime. Ir dar vienu žingsniu priartėti prie pagrindinio prizo. Kuris iš jūsų gebės laimėti? Žiūrėkite iššūkių salą per TV kanalą Kids Zone Max. Pasiruošk saulei, banglentėms ir nesibaigiančioms linksmybėms. Žulpstė! Junkis prie draugų ir kartu skros didžiausias bangas, kokias tik esi matęs. Ant bangos geriausias paplūdimio nuotykis per TV kanalą Kids Zone Max. Tai ne šiaip futbolas. Čia ekstremalus futbolas, kuriame stadioną atstoja gatvės, o žaidimas čia dar intensyvesnis. Draugystė ir komandinis darbas garantuoja pergalę. Ekstremalus futbolas per TV kanalą Kids Zone Max. Thanks. Leiskite pristatyti jums šeimą. Berniukas, mergaitė, šuo, katė, pelė ir... sūrio gabalėlis. Kas gali nutikti ne taip? Nuotaikingasis berniukas, mergaitė ir draugai per TV kanalą Kids Zone Max.